Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kai duosiu, sakau, gazo, pamatysit. I can drive faster, Noah. You saw how I control, like Vin Diesel. Oh, I saw how scared he was with you. Sveiki, hello. Diena. Nice to meet you here. Nice to meet you. Aš atstovauju Transpartner logistiką kompaniją, mano vardas Vaidas. Ir nusprendėm jų mesti iššūkį ir išbandyti naujos kartos skaniją, vilkiką, pravažiuojant slalomą ir pajusti slidžią dangą, kas vyksta, kai vilkikas pradeda slysti į vieną ar į kitą šoną. Pirmoji užduotis bus slalomas, pradėsim nuo čia, važiuosim per koliukus, į vieną pusę dešinę ir grįšim kitą pusę, kairę pusę ir finišas. Antra užduotis, užvažiuosime specialios plokštės, kuri mus pasuks į vieną pusę arba į kitą pusę. Mes nežinom, tai reguliuoja automatiškai. Ir bandysim ištiesinti vilkiką. Jau netvirsim? Ne, nefirsim, tikrai nefirsim. Viskas saugu. Visi pradedantis vairuotojai, visi pabando šitą trasą, privalo praeiti ir visi važiuoja čia ir bando. Tai Man yra tekę su tėčiu važiuoti su fūra į, kaip sakoma, reisą. Esam važiavę į Olandiją, atsimenu kaip gerai. Ir esu susipažinęs gan su fūrom, bet tekę nėra vairuoti, nes buvau per mažas, bet yra tekę pagyventi savaitę laiko Vilkiko viduj, tai man gan visai patiko, kai buvau jaunesnis, tai žiūrėsim, kaip dabar bus įdomu vairuoti. Yeah, I feel comfortable because I'm next to Nauris, so no. It's normal. He has experience. You know, Switzerland is like drive slowly and safe. Yeah. That's why I will show. Neturėtų per greičiausiai važiuoti. I can drive faster, Noah. Jau matau jaudinas, jau matau gali ašaros kauptis jau. And after I have to vomit. Yeah, I'm ready. Vienas, du, trys, važiuok! Eik tu, vat milimetrovkė mane. Neblogai da. Jeigu jis apsivers, jis ir moka, ne? Už fūrą. Nice! Va dabar, kai duosiu, sakau, gazo, pamatysit, padangos vils. This is not fair. But when he touches a coin, it's a mistake, eh? I see the experience he has. No, he's flying. Where is the platform? Oh, there in the middle, eh? Oi.
Next round. This looks more dangerous. Oi. No, you like it? So? How was? Top, bro. It's fun, huh? Fun, yeah? Yeah. Yeah, you look like happy. Nėra sunku važiuoti, nežinau. Va, Olis irgi, šveicaras išlepintas, vis tiek, atsisėsom, ramiai pravažiuos, prasuk čia ir problemų nebus, ar galvojat. Pažiūrim. O, vaikytis stabdžius spaudžia. Ei! Va taip ir būna, taip, aš pasakysiu iš patirties savo seno Vilko, kai tave užmeta, tu negali stabdžių spausti, nes tave tiesiai ir numes, reikia leist, pajus. Galėtų rėmėjai ir mum po tokią vieną furytę duoti. Aš vešiau tai, kad iškart didelį pelną duoda. Bulvės. Avarija. 6 žmonės nutrenkė ką tik. Padok, biški! Oli, čia. Nemoka vairuoti. Good experience? Yeah, but I was too slow in the last one. I should drive faster. But I think you make not good, huh? But it was more controlled than I saw you. Oi. You saw how I control, like Vin Diesel? No, I saw how scared he was with you. Yes, because I'm professional. Now another exercise, we go to Kaunas to take some trees and we have to come back. This is another... Trees? Yeah, trees. Top. And we sleep, in the bus. Yes, Yeah, and tomorrow we go to training. Okay guys, we're very happy that you test the truck. Nice, I think so, it's good experience, and the winner is Oliver. It's not big different, 0.07 seconds, but It's quality, my it's- quality, you're faster. Huh? because he have experience with the father. Yeah. But So it's all about quality, huh? Yeah, I didn't see the experience, but okay. No problem. Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.